Taigi, sveiki draugai. Ir vėl iš savo varpinės, iš informacinio pogrindžio tiesioginė bei perkeltinė prasme išlaidelės tiem, kurie turi galvą. Pabrėžiu, savo galvą naudoja pagal tiesioginę paskirtį. Tai yra galvoj. Taigi, kiek ilgesnį laiką, kelias dienas nesimatėm, buvo priežastis ir laidelės pabaigoj pasakysiu šio kitokį dalyką, kas susijęs su šituo kanalu ir su tolesniu bendradarbiavimu, bendravimu. Taigi, o kol kas labai įdomus dalykas vyksta Lietuvoje, tai yra visiškai visuomenės nepastebėtas. Ant gerklės atsistoja policininkų, tai policininkų atsistoja batas. Bet pradėkim tokio nuobodaus dalyko, nuobodus dalykas yra tai, priminsiu, kaip priimami patys šlikščiausi, patys bjauriausi, patys labiausiai prasilenkiantys su apskritai teisinės valstybės principais, net ir konstitucija, net ir žmogaus teisių pamatiniais dokumentais įstatymai. Dažniausiai prieš kokį šlamštą atsiprašant priimant, būna metamas toksai bandomasis kamuoliukas, kurio esmė pažiūrėti visuomenės reakcijas. Jeigu visuomenė nereaguoja, arba reakcija yra net ir propagandos dėka galima kokią nors palaikymą bent jau imituot, tuomet įstatymas yra priimamas, jeigu yra reakcija atmetimo aiški, tai aišku, tas įstatymas būna arba sušvelninamas, nes dažnai būna teikiamas kažkoks įstatymas, kuris jau labai tokioj drakoniškoj redakcijoj, paskui sušvelninamas, arba dar kitas būdas, tai yra klasikinė manipuliacija, įstatymo vykdymas atidėdamas ilgam laikui. Tai yra atidėtas sprendimas, tai yra klasikinė manipuliacija. Tačiau yra tokie nuostabus atvejai, kuomet labai sekasi arba įvyksta koks nors vajus tuo metu ir nieks nepastebi, kas vyksta su kitais įstatymais, arba iš tikrųjų visuomenė kažkaip taip labai labai karštai nereaguoja arba net parodo tam tikrą netikrą galbūt palaikymą, netikrą, sakykim taip, tai yra tokį imitacinį palaikymą, ties to dirbo pavyzdžiui viešų ryšių agentūros ir puikiai tą darbą išmano. Taigi, prieš du metus, kuomet dar buvo pirmą kartą bandoma įteisint išmetimą iš namų policininko valia, mes kalbėjom apie tai, tuomet, tarp kitko, šitas įrašas net nesulaukė įprastinio dėmesio žiūrovų, nes dauguma, matomai, vėlgi žiūrėjo dalykus, kurie sudarė to meto problematiką, bet tyliai ramiai buvo jau siūloma, kad trim parom žmogus būtų išmetamas iš namų, nepriklausomai nuo to, ar tai namai jo nuo savyje, ar jis ten bendras savininkas vien tik tai todėl, kad būtų policininkui pasiskūsta, kad anas pilietis gali kelti grėsmę. Ir jau tuomet buvo teigiama, kad nelabai svarbu, ar bus ta baudžiamoji, ar nebus ta baudžiamoji, bet tais įstatymas turėjo būti ta norma įvesta. Pirmiausia, mes tada kalbėjom, pirmiausia to, tam, kad atseit auka galėtų pasirinkti, ką jį daryti toliau, nebūtų spaudžiama 72 valandos, primenu, tuomet. Ir tuomet tas dalykas kažkaip niekam stipriai neužkliuvo, nors mes tuomet jau kalbėjom, kad tie 72 valandos tai yra nuostabus laikas išsivežti turtą. Aš primenu, kad dabar įsisiautijus, ar ten vaiko teisio apsaugos įstatymas, irgi drakoniškas, ir institucija išpampusi yra, puikiai naudojamas yra susidorojimui. Dabar Tomas Šyvas tokį vieną jau kelintą mėnesį nagrinėja klasikinį jau siužetą, kur tiesiog susidorojimui, šmeižimui naudojama, o vaikų teisės atidirbinėja. Na ir tuomet, kaip ir minėjau, pirmiausias lifehackas, tai reikia surasti, kad policijoje yra dvi kategorijos mažų mažiausiai, daugiau yra tiesą sakant, bet dvi tokios mažų mažiausiai ryškios darbuotojų, tai yra pareigūnai, kurie ateina į policiją dirbti ir turi kažkokias, tai sakykime, vidinės nuostatas ir yra, dovanokit, mentai, tie, kurie ateina į policiją tiesiog atitarnaut, gaut pinigų, galbūt asmeninės naudos. Ir tiesą sakant, aš nevakar gimęs ir jūs nevakar gimėt, ko gero puikiai suprantat, kad surast policijoje žmonės, kurie žmogų
kuris arba turės kažkokį interesą, jeigu turtas didelis, tai be abejo interesas, interesą galima kažkokį tai jam suteikti, vat, arba tiesiog, jeigu tai mes kalbam apie rajonus, ypač, ten galima surasti savo, ten trumpa distancija socialinė, ten galima surasti savo kažkokį tai pažįstamą giminaitį ar per giminaičius išeit, nu, arba egzistuoja dar toks dalykas, kuomet valstybei, ne valstybė, irgi daugiausiai, aišku, rajono lygmuo, ten visą laiką viskas baisiau, vat, tiesiog reikės su kažkuo tai susitvarkyti. Taigi, kovo 15 dieną šaunusis Seimas 99 balsais už. 99 balsais už, aš pabrėžiu, kad tokia vienybė Seime reta, vat, priimamas tas vadinamas apsaugos nuo smurto orderis. Ir terminas jau yra 15 dienų išgrūdimo iš namų, nepriklausomai nuo to, tavo tie namai ar ne tavo. Aš jau čia kalbėti apie teisę nuosavybę, kurią apribos policijos darbuotojas, ne teismas, ne kas, o policijos darbuotojas, kuris atvažiuos iš kvietimą, kuris, aš taip įtariu, gali būti, pavyzdžiui, nu, kolegijos įsilavinimo. Aš nežinau dabar, kokie kvalifikaciniai reikalavimai žemiausiai, bet nu, ne to, to įsilavinimo, kuris vargu ar leis, turi leis tokius sprendimus priminėti. Ir va čia, man visą laiką įdomus paaiškinimas, oficiozuose nuostabus interviu, interviu yra toksai viešosios policijos valdybos viršininkas Mindaugas Akelaitis. Kuo man įdomus visą laiką komentarai, komentarai ne politikų, nes politikai dažniausiai jau moka labai sėkmingai pačią didžiausią niekšybę prident kilniausiais tikslais, vėlgi iš karto rėkimas, o ką jūs už smurtą, o ką jūs norit, kad smurtautojas kažką, kažką. Čia va tas va argumentas, kur aš Facebook'e dar rašiau, jeigu babutė turėtų kiaušukus, o jeigu jis užmuša, ne? Tai va, o pareigūnai dažniausiai, nu, jie daug tiesiog kalba ir va tas interviu, kurį aš siūlyčiau, iš tikrųjų, siūlyčiau paskaityti mums kartu. Pirmiausiai, mes keliaukim prie patvirtintų atvejų, vat, kurie leis žmogui išgrūsti iš namų 15 dienų. Punktas numeris vienas. Aš suprantu, kad tai yra vidaus reikalų ministerijos jau. Vat, nuostatus. Potencialus smurtautojas pareigūnų akivaizdoje elgesi, žodis, konfliktiškai ar agresyviai. Dabar dėl agresyviai mes dar galim kažkaip, tai sakykim, tą dalyką pateisinti, dabar klausimas konfliktiškai. Aš nekartą esu susidūręs su valdiškomis institucijomis. Kas yra konfliktiškas elgesys valdiškai institucijai? Tai yra dažnai net klausimas, gerbėmėjai, o kokiu teisės aktu jūs remiatės? Kokiu? Ir čia prasideda jau isterika iš anos pusės. Aš jau nekalbu apie atvejus, kuomet žmonės fiksuoja neteisėtus veiksmus, arba galimai neteisėtus, arba situaciją fiksuoja. Tam, kad, pavyzdžiui, jeigu reikės panaudoti, pavyzdžiui, teisme, vėlgi atvejis laifhako, turtų dalybos, nu ką padarysi. Ir atsiranda tas konfliktiškai. Aš primenu, egzistuoja toksai, tokia teisės norma, už ką buvo baudžiama, tai yra teisėtų pareigūnų reikalavimų nevykdymas. Nuostata galioja seniai ir teismuose buvo jau aibė bylų, kuomet bausmės už tos vadinamus teisėtus reikalavimus būdavo vadinamus teisėtus panaikintus ir tas reikalavimas pats buvo neteisėtas. Dažniausiai tai būdavo per viešuosius renginius tokie dalykai. Vat. Toliau vėlgi, kaip išgrūs 15 dienų namuose, kur vyko įvykis arba su vienu konflikte dalyvaujančiu asmeniu gyvena vaikas. Nu, koks įvykis? Nu, tiek to. Konfliktas vyko vaiko akivaizdu. Toliau, dar įdomiau, potencialiai auka neturi prieigos prie ryšio priemonių. Pavyzdžiui, įtariamas smurtautojas turi mobilų telefoną, o potencialiai auka neturi. Potencialiai auka. Aš pabrėžiu, tai yra kalba apie situaciją, kuomet nieko iš esmės nevyksta. Paskui mes prie to sugrįšim, prie komentarų. Taigi, aš noriu išsivežti turtą, vat, kam reikia daryti, išmetu telefoną, vat, ir jau tai yra priežastis.
Vat, dar toliau yra potenciali auka ekonomiškai yra priklausoma nuo įtariamo smurtautojo. Tai yra smurtautoja, išmetam įtariamai smurtautoja iš namų, jeigu auka potencialiai ekonomiškai priklausoma. Na, jeigu priklausoma pirmiausia, iš ko gyvens, to antras dalykas, neregėti horizontai atsiveria ir išlaikytiniam. Yra tokia barakudų išlaikytinių kategorija, kuriom irgi atsiveria plačios galimybės. Vat, jeigu pavojų keliantis asmo grasina nusižudyti, ar anksčiau ketino nusižudyti. Tai yra žmogus, pavyzdžiui, yra tokia irgi situacija, žmogus psichologinės būklės galbūt tokios pakrikusios, ką daro, vat, išmeta į gatvę, nu tiesiog, kad jis matyt saugiai nueitų kažkur tai ten ant drebulės, ane? Nu, aišku, patocialiai auka prašo izoliuoti ir atskirti nuo jos pavojų kelinti asmenį, nu, tai čia visiškai natūralu, aš noriu, kad jis išeitų ir visą kitą, jūs tam 15 dienų išmeskit, velniop. Vat, toliau, apie vaikus jau buvo, tai vat, gyvenamojoje vietoje gyvena tik potenciali auka ir smurtautojas. Vat, ir toks variantas irgi jau pagrindas išmetimui. Toliau yra vienkimi gyvenimas, aš dabar pamečiau, vat, potencialiai auka gyvena ten vienkimi ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai yra didžiulis sąrašas, pagal kurį vien tik tai panorėjus žmogų galima išmesti, net ir iš jo nuosavo būsto. Aišku, dabar aš suprantu, kad yra tokia rėksnių kategorija, feministinių, leftistinių, ne, kai kas vadina, ne, nu, tokių nelabai protingų kategorija, kur iš karto, Balkus čia gina, ta prasme, smurtautojus. Gerbimiai, yra dabar įstatymai, kurie veikiantis ir viskas veikia kuom puikiausiai. O čia jau yra visiškai, visiškai kiti tikslai. O dabar prie tikslų ir mes keliaujam prie paaiškinimo, nes politikai visą laiką dangstosi kilniais tikslais, o dabar skaitom ir šiūpstam. Taigi, čia yra citata, Mindaugas Sakelaitis. Taigi, kodėl reikalingas va tas orderis? Šiuo metu tik apie 20% pranešimų apie galimą smurtą šeimoje yra tyriami pagal baudžiamojo proceso taisyklės. O apie 80% patenka, kaip svadina, į pilkąją zoną. Kai pradėti iki teisminio tyrimo, galimybių nėra. Nėra ir nusikaltimo sudėties. Šiaip. Toliau, dar įdomiau. Pasak pašnekovo, apsaugos nuo smurto orderis turėtų padėti būtent tokiais pilkais atvejais, kai nubausti už smurtą neišeina. Bet reikia sudaryti galimybės potencialiai ir taip toliau, taip toliau, taip toliau. Na, aišku, kad ten 15 dienų apie ateitį galbūt tai yra įdomu. Bet man labai patinka vėlgi teiginys, kai nubausti už smurtą neišeina. Tai yra, nėra nusikaltimo sudėties ar administracinio pažeidimo. Bet vis vien, vieno policininko dėka, prašom, mes norim, kad būtų tai, tas dalykas pritaikomas. Fantastika. Toliau, auksinės mintis. Net iš tų bylų, kurias pradedame, labai didelis procentas nutraukiama, nesant nusikaltimo sudėties. Jeigu byla nutraukiama, nesant nusikaltimo sudėties, nusikaltimo nebuvo. Nebuvo. Bet pasirodo yra kitaip. Toliau. Dar viena auksinė mintis. Baudžiamasis procesas, atsiprašau, biurokratiškai labai sudėtingas. Bravo, aš irgi taip sakau, kad jis yra biurokratiškai labai sudėtingas. Bet jeigu mes remsimės šitą logiką, tai sakau, čia žmogus dabar iš tikrųjų gal viešuose ryšiuose netiek įgūdės, jis pasako iš tikrųjų, dėl ko politikai va šitą va įstatymą priimti. O jeigu pagal šitą logiką, tai gerbėmėjai, nu tai aš siūlyčiau, nu ką, istoriniai praktikoje buvo labai daug tokių dalykų, ten pavyzdžiui, parduotuvė pagaut, pavyzdžiui, vagis mūko, ne? Nu tai gerbėmėjai, aš siūlyčiau iš karto prie parduotuvės jį nukryžiuoti. Užmėtyti akmenim, nukryžiuoti, nu kodėl, nu baudžiamasis procesas biurokratiškai labai sudėtingas, tai supaprastinkim, įveskim troikės, vat, išvažiuojamasis, nu tik pagavo, atvažiuoja troikė ir ten vietoj ir įgriovė.
Vat. Bet tai yra teisinė valstybė, yra teisinės valstybės principai, kur yra teisė į gynybą, teisė, ta prasme, turėti advokatą ir taip toliau, ir taip toliau. Gerbėmieji, jūs 15 dienų norit, tai jau dabar tai bus nuo Liepos 1, jūs norit žmogų atskirti nuo jo ten turto, apriboti judėjimo laisvę ir paskui pasirodo nieko gali ir nebūtų, ne? Ir ten toliau, dar toliau, tai reiškia, kad nebus vaikomosi iki teisminio tyrimo ir nesistengiama sakyti, kad mes čia padėsim iki teisminį tyrimą ir problemą išsispręs. Nebus vaikomasi iki teisminio tyrimo. Tai yra pritaikius drakoniškas priemonės, vis tiek nebus jau net ir reikalavimo, nebus net reikalavimo, bent jau pagrįst, kodėl tai buvo. Tai yra baudžiamosios priemonės jau bus pritaikytos. Baudžiamosios priemonės. O kad vėliau paaiškės, kad eilinės turto dalybos ar panašiai, tai irgi yra nusispjaut. Čia gerbėmiai, mes skaitom Lietuvos Respublikos įstatymą, mes tai komentarą įstatymą. Vat, tai yra valstybės, kuri save vadina labai demokratišką, gerbianti žmogaus ir piliečių teises, turinčią, oi, kokią nuostabią konstituciją, vat, aktyviai kariaujančią, ten, nežinau, prieš rusų pasaulį, vat, kur pagal paniatkės gyvenama, nu tai gerai, bet pagal ką mes gyvenam dabar, pradedam gyventi. Vat, nu ir taip toliau, ir taip toliau. Tai čia va tokie pagrindiniai tokie teiginiai, aišku, dabar dar viena labai svarbi aplinkybė. Šiaip rizikuot rašyt skundus apsimoka, nes bauda skundikui, jeigu net nepagristai, yra kapeikinė, o tam, kuris vatavot stebuklingą orderį pažeis, tai bauda ten nuo 80 iki 320 eurų, pakartotinis ten iš vis 780. O ir apskustka ne per daugiausiai, jeigu išmestas norės išmestasis ar išmestuoji, bet tas irgi variantas įmanomas. Norės apskus, tai 2 dienas lauks iš policijos įstaigos, paskui galės keliauti į teismą. Palaukit, o kodėl vis dėlto ne teismas va šitą apribojimą paskiria? Gal atvirkščiai turi būti? Policijos teikimu teismas priima sprendimą. Bet dabar Lietuvoje mes matom labai įdomų dalyką, tai yra iš vis teismų kaip sistemos, nepriklausomos sistemos, teisinės valstybės vienu iš stulpų, tai yra niveliavim. Dabar biurokratas, pareigūnas, jis gauna vis daugiau teisų. Nu, ko tai prasidėjo? Nu, tai prasidėjo, aišku, jau šiek tiek prieš tą madingą lygą, bet vo ta vat, madinga vat, ta epidemija, jį iš tikrųjų atvėrė Pandoros skrynę. Pandoros skrynė visiškai nežabojama važiavimo asfaltvoliu per piliečių teises, per teisinės valstybės principus. Ir tiesą sakant, nereikia musikuot, kad ten buvo anuomet ten valstiečiai, dabar vat, konservatoriai ir liberalai koalicijoje, tarp kitko, žiūrėkim balsavimą, 2 žmonės, tai buvo Kepenis ir kaip nekeista Balčytis. Na ir socdemų frakcijos nariai, kurie nubalsavo ir nepriklausomi keli, nubalsavo tiesiog susilaikė. Visa kita gvardija, labai sėkmingai, drausmingai, 99 už, nubalsavo už tai, kad įsivalyt kojas ir į konstituciją, kuri privačia nusavybę kaip ir gina, ir pilietinės teisės, ir taip toliau, taip toliau, taip toliau. Taip pat prasidėjo tos madingos pandemijos, atverta, aišku, Pandoros skrinė. Vat, ir kuo toliau, to baisiau, ir dabar jau teisės aktai priimami lygiai taip pat, kaip per tą vadinamą pandemiją, jau dabar aplinkosaugininkai, atsiprašau, tuoj pradės atiminėti techninę apžiūrą vat, iš vairuotojų, iš automobilių, vat, ir daug daugiau kitų dalykų. Ir visuomenė toliau tyli. Dabar dar gilesnė viena problema. Ta gilesnė problema yra tokia, prisiminkit gerbėmieji. O dabar buvo kaip tik gedulo ir vilties diena tokia. Vat, prisiminkit 1940 metus. Aš žinau, kad yra pakankamai nemažai ir mano žiūrovų yra, kurie tą vat, smetonmetį pernelyg išaukština. Tiesa, yra ir tokių, kurie
pagal seną retoriką vadina tai fašistiniu režimu, tai yra nei tai, nei tai, nei didingas režimas, nei fašistinis, tačiau 40 metais susidarė situacija, kuomet buvo pakankamai daug piliečių, kuriam jau režimas, kuris buvo, jis jau sėdėjo kepenyse, vat ir oro jiems tiktai, tikrai trūko. Tai reikėjo kažkiek tai pagražintos svetimos propagandos ir iš tikrųjų labai nemažai piliečių, nutarė taip, ai, prie savų negerai, tai gal vat svetimas bus geresnis. Ko pasiekoja, aišku, ir nei pasipriešinimo, o antra, aišku, pasiekmė, daug baisesnė, tai yra būtent masinis kolaboravimas. Baikime vieną kartą maivytis. Vadinkim viską savais vardais. Skundimas buvo pasiekęs milžinišką lygį. Ne pats Stalinas, kaip sako, danosus rašė. Ne NKVD darbuotojai. Jiems padėjo, puikiai padėjo, patys padėjo Lietuvai. Ir iš tikrųjų, aš kai dabar matau, aš sugrįšiu prie to klausimą galbūt vėliau, jau išsamiau, tačiau aš kai pasižiūriu į Ruskij Mir adeptus, aš nemaža dalim, kai kurių biografijas aš žinau, aktyviausių, nemaža dalim tai yra žmonės, kurie tiesiogiai nukentėjo nuo valstybės. Nukentėjo labai dažnai labai abejotinomis aplinkybėmis. Kai kuriem tokiais atvejais, kai buvo valstybės neteisėtai nubausti, apšmeišti beje, papuolė po milžiniškomis neapykantos kampanijomis, vėlgi iš provalstybinės spaudos, provalstybinės organizacijų, kai kam proto, aišku, pakanka suprast, kad ir Ruskij Mir yra dar blogiau negu tai, ką mes turim. Kai mes turim yra blogai, bet Ruskij Mir dar blogiau. O kai kam jau tiek neužtenka. Jie yra tiek pikti, tiek nusivylę, kad jie pasiruošė jau rytoj sutiks svetimą kariuomenę. Dabar klausimas. Kiek žmonių su kiekvienu va tokiu va, idiotišku, prieštaraujančiu bet kokiai teisiai, iš tikrųjų, po kiekvieno tokio įstatymo, nutarimo ten, ar dar kito teisės akto, panašaus, kiek tas būri žmonių pasipildo, kurie nekenčia Lietuvos, todėl, kad kažkoks biurokratas sulaužęs jiems gyvenimą. Vadovaujantis va tokiais idiotiškais teisės aktais, kurios palaiko 99 Seimo nariai. Prisiminkit, kada buvo tokia vienybė stulbinanti. Tai va tie, kurie už tokį dalyką balsuoja ir tie, kurie taikys, pavyzdžiui, savo galbūt net ir asmeninės naudos vardan, tai va yra tie žmonės, kurie šaukėsi svetimų tankų, kurie nori sukurti 40-ųjų metų situaciją. 40-ųjų. Ir nereikia galvot, kad tokia situacija yra neįmanoma. Vat. Todėl vat, čia yra konkretus teisės aktas, kuris iš tikrųjų jisai liko labai nepastebėtas, jis niekam neįdomus. Vat, plačiai visuomenį, kaip minėjau, 21 metais, aš labai dažnai pastebiu. Net nelabai dažnai, tai yra, ko gero, tokių skandalingesnių teisės aktų atveju, aš jau pradedu signalizuoti prieš 2, prieš 3 metus, kai dabar tas privalomosios, tos privalomų išmisinėjimų įstatymas, sakiau, prieš 5 metus, kad tai bus Lietuvoj. Ir dažniausiai tai yra tie siužetai, kurie sulaukia mažiausiai dėmesio žiūrovų. Ir tiesą sakant, man kyla apskritai didelis klausimas, ar aš tiek metų, bandydamas parodyti, kad gerbėmėjai, va ten bus bėda, ne dabar, bet būt ten, va yra bus, kad aš ar ne veltui eikvoju savo laiką, pinigus beje, aš nei cento negauju iš tos veiklus, neužtenka net išlaidas padengti. Ir kyla klausimas, a kam to reikia?
Jeigu auditorija yra kas pasiūlys, pavyzdžiui, eilinio gelbėtojo kalba ten dabar, ten nežinau, Pinskuvienė, Širinskienė, ten dabar Žemaitaitis, dar kas nors. Gelbėtojų pas mus dabar nuo svežimų vežka. Ne, vat. Ir vat auditorijos tam tikra dalis, kuri bėgioja nuo gelbėtojo prie gelbėtojo. Vat. Nes esminės problemos, esminės bėdos dėja, suprasti ne kiekvienam pagal gebėjimus. Taigi, vat, gerbėmėjai, dėl likimo nežinau, kaip dabar bus, iš tikrųjų dabar vasaros sezonas, aš neslėpsiu, iš tikrųjų aš dabar dirbu dar su dviem projektais. Vat, jie ne politiniai, ne visuomeniniai ir tiesą sakant, priklausomai nuo situacijos, kuri čia klostysis, aš priiminėsiu sprendimą dėl tolimesnio kanalo likimo. Nes nusiryst į vadinamą popsą, pradėti tampytis tos gelbėtojus vėl, lakstyt paskui tos gelbėtojus, aš nesiruošiu. Man ne kartą yra siūlė pinigus už, sakykime, propagandos darymą. Aš nei kartu jų nepasiimu. Tai nepasiimsiu. Vat. O eikvot gyvenimą tam, kad būt balsui tuščioj tokiai erdvėje, aš manau, kad tai jau yra. Gal jau per daug. Taigi, ačiū, kad žiūrėjot. Jeigu patiko, like. Jeigu galit pasidalinkite. Ir iki kito karto. Iki.